pavalgiai? Vėlyvi pusryčiai tavo tokie? Kažkaip jo, pasijaučiau alkanas. Bet tai ne, tu pusryčiam dažnai čipsus ryji? Mačiau praktiškai pietus pusę dvylikos. At laikai atėjo, ne? Nu, atėjau, žiūriu čia tą džiazo dėžę mūsų. Vieniša būna. O tai jie mums davė suėsti, ar mes teoriškai... Ne, gražinti. Parsiųst reikia. Parsiųst. O tai mes... Idėjo siuntos lipduką, žinai, visada užklyvai naują ir siunti atgal. O tai kai turėsim reklamuot, ką mes reklamuosim tavo išėdas? Čia tik buvo vienam kartui. Čia buvo vienam kartui. Mes jau pareklamavom. Kodėl taip mažai žaidžiama per Polonarą, nėra derinių, pats Polonaras sudaro vaizdas greičiau nori atsikratyti kamuolio, minutės ribojamos iki 12, nors Šmitui diena nėra gera. Jo, man irgi šiaip trūksta pačio Polonaros iniciatyvos įvimas, jisai tą kamuolį matosi šio sprendimo, kad tai yra geras žaidėjas, netrukdo tikrai žaisti, bet ir pats ant savęs nepasiema. Man vakar Brazdeikis nepaliko įspūdžio. Aš mačiau ir girdėjau ir Jono ir komentavimą ir paskui tekstą, kad čia vat, yra pozityvų ženklas, čia yra žingsnis į priekį, ateičiai užsikurti. Bet man tai buvo tiesiog pralaiminčios komandos savanaudis krepšininkas. Koks sužai komentarą kažkur rašė, ką tas Miklovas iš viščia gali sakyti, nu čia su tą Ukrainą suradarom tą akciją, jis jau viską pardavęs. Ir aš galvoju, ir taip susimašiau net, ką aš parduodu? Aš labiau superku, negu parduodu. Nu, tu pardavęs sielą esi. Jeigu būtų sakę, žinai, viską supirkęs, tada sakyčiau, o, va, pastaba šitą. Bet... Čia žmogus turėjo omeny, kas pardavė. Kokių legendų vardais pavadintumėte pagrindinis individualius apdovanojimus? Taip pat pagalvokite ir apie LKL. Ačiū, Bernai. Superinis. Na, reik priminti, kad Eurolyga... Kodėl dar galia trys antis? Trijų ančių emojiai. Kad trys ančiukai mes esame. Kaip antai. Kaip antai. Reik priminti, kad Eurolyga turi rezultatyviausio žaidėjo apdovanojimą Vilto čia, Alfonso Fordo vardu. Bet va tarkim, man defensive player of the year, nežinau kaip jum, iš karto būtų Eurolygoj Dimitris Diamantidis. Dimitrio Diamantidžio apdovanojimas. Sutikčiau su šitum. Dar būtų variantas Kailas Hansas, bet man irgi Dimitris Diamantidis daugiau asociuosi su defensive. Matai, kas yra senelė, tai tada gali ir Dunstaną sakyti, bet turi būti jau nuėję žmogus, kad jau tu jo vardu vadintum. Nu, pavyzdžiui, dar... Nu, jeigu dabar jo, jeigu dabar jis teiktų tuos apdovanojimus, tai jo, turi jau būti pabaigęs karjerą. Klausimas šaukia, kodėl rungtynių gale esant apylygiam rezultatui, pavyzdžiui, Žalgiris Zvezda, kaip pūlėm smėgia trajeką, rodoma ne žaidėjo emociją, o kažkokių dviejų senių džiaugsmas šokinėjant apsikabinus. Kodėl kameras perjungia iš karto ant žiūrovų? Juk daug įdomiau matyti, kaip žaidėjas reaguoja į tokius metimus bei momentus. Ačiū, geros dienos. Bet vat, irgi įdomus klausimas. Man, tarkim, čia skonio turbūt reikalas, man įdomu ir senio emocijas tribūnose. Kaip lėšosi žmonės. Bet per daug tų senio rodomų šiaip jau. Ta prasme, aš nežinau. Andriuška, ar galima sakyti, kad Karolis Lekas, kuris man asmeniškai labai panašus į Saulytį iš Teletabių, nes visada su šypsena yra tiksinti bomba. Jis vienas yra matęs vis iš karpytą turinį, apie kurį jam prakalbus galimai kiltų ne vienas skandalas. Šiaip Lekas juokiasi. Turi daug informacijos, bet va čia ir esmė, mielas Davidai, kad nelabai mes ką esame ir iškirpę, ką, vat ką Lekas galėtų prisiminti. Mes esame iškirpę vieną turbūt didesnį gerokai net konfliktą. Čia buvo Godo Sabutytės šlapimas ant sniego, vat tas mūsų konfliktas, yeah, kurį esam kažkada iškirpę senajam ofise. Yeah, kur prie Višniausko. Bet Lekas dar buvo negimęs tada, tuo metu dar. Buvo leliukė stadijoje. Kur Višniauskas lygiai taip pat kaip Lekšas atėjo, gal net labiau stebęs matydamas, kas čia daro. Su Kalniečio karjeros pabaiga turiu jums klausimą. Kaip manote, kada geriausia baigti karjerą? Atrodo lengvas klausimas, sako Rokas, bet paskutiniai keli metai parodė, kad nėra taip lengva sporto aukštumėje palikti. Pavyzdys numeris vienas. Kalnietis tikrai nenorėjo Žalgirį sezono viduryje palikti klubo, bet ir ant suolo sėdėti nenorėjo. Futbolo atitikmuo šiais metais yra Gerardas Pike. Antras pavyzdys. Jankūnas turėjo ilgą karjerą, bet paskutiniai metai buvo su labai prasta ekipa, tai jo iškovota bronza Šiauliuose irgi turėjo kartelį. Trečias. Niko Rosbergas laimėjo Formulės 1 čempionatą ir iškart pranešė, kad palieka sportą. Paliko, bet taip ir nieks nesužinojo, kiek dar čempionatų laimėti galėjo. Ketvirtas. Tas pats Ronaldo.
Jau nebe tas žaidėjas, bet lūkesčiai milžiniški buvo. Kadangi negalėjo su role susitaikyti, tai susipyko su visais ir buvo ištremtas į Saudo Arabiją. Gauna pinigų labai daug, bet public image griūna. Panašiai su Carmelo Anthony ir jo mainais į Rocketsus. Čia tik keli ryškiausi mūsų kartos pavyzdžiai. Dėkui už atsakymą. Tai klausimas, priminsiu, buvo, kaip manot, kada geriausia baigti karjerą? Vat ir iš tikrųjų, yra žaidėjų, profesionalių sportininkų, kurie sako, kad baigsiu aukščiausiam taške ir nenori matyti savo prastėjimo. Ramūnas Šiškauskas toks buvo. Jis baigė dar būdamas pakankamai gerų žaidėjų ir akivaizdu, kad visi tuo metu sugriuvo su klausimais, iš ei, Ramai, dargi gali bent 3 metus aukštam lygį drošt, prienai bėgo, virgisi, griūdamas per balas, nešė kontraktą, žinai, krito į balą, tą kontraktą laiko, žinai, kad tik tai nesušlapinti. Sakykim, arba yra Arvydas Sabonis, kuris ten po traumų, kur jau ten daktarai sako, Arvydai, nebedaryk. 40 metų nutraukti achilai, pilvas jau krenta, visą kitką darysai už tą žalgirių kadroš. Yra tokių žaidėjų, kurie... Bet Sabas dar buvo labai geros formos. Pavyzdžiui, Mindaugas Lukauskis. Nu irgi turbūt jau varo iš paskutinių. Broliai Lavrinovičiai. Pavėlavo baigti karjerą akivaizdžiai, bet sunku nutraukti tai, kas yra tavo gyvenimas broliams Lavrinovičiams. Taip atsitiko. Ir aš turbūt vat, šitus pavyzdžius vardindamas sakyčiau, kad nėra vieno varianto, kada baig geriausia. Turbūt geriausia baig tada, kada tu pats nori. Kada tau pačiam širdis sako. Nu, ar tu gali už kitą pasakyti, kada tau reikėjo išeiti iš kažkur? Ar mes galim brolius Lavrinovičius kalt prie kryžiaus, kad jie karjerą baigė šakių vytį, prieš tai buvę Montepaschi ir Madrido Realo gerais žaidėjais. Kaip manote, ar kitą sezoną Paulius Valinskas galėtų būti Žalgiryje kaip antras PG? Į klausimą atsako Paulius Valinsko draugas Jonas Lekšas. Jeigu fanas gauna baną nesilankyti arenoj, tai kaip klubas užtikrina, kad tas asmuo ir nepasirodys? Biletai nėra vardiniai. Įdomu pasidarė, nes Partizanas dabar išbanino tokį vieną, bet yra tikrai ir daugiau tokių atvejų, kaip broliai Maci Žalgirio arenai. Tai bent jau brolių Macių atveju, tai buvo tiesiog, kad apsauga buvo informuota, tos nuotraukos, aišku, turbūt didžioji dalis žino, kaip atrodo broliai Maciai, tai šiaip ar taip yra sunkiau. Skambinama Norbuns, sako, Karols, aš labai myl Lietuvą, pasakyk Paului, kad mūsų įleistų, mes jau tiek metų praėjo, nu norim patekti tuo arenų, tu tik ta, nu pakalbėk, mes sumokėjom baudus, mes viskas padengę esam, viskas galim, sudėliuosam. Žodžiu, broliai Maciai apgailę stauja ir aš galvoju, gal padarom šalia radarom akcijos, sugražinkim Macius į areną. Nedarom. Nu kas yra jums? Jie jau viską sumokėję yra. Ir atsiprašo labai. As tavi mylų, sakė Zalgiriui. Su palūkanom sumokėjo? Jie tikrai sumokėjo. Gerą dieną visiems. Išstosiu, ko gero su nepopuliaria nuomonė. Edgaras Ulanovas, nepriklausomai kaip gerai žaidžia dabar Žalgiryje, buvo vienas neįdomiausių krepšininkų, turiu minėjo pasisakymus. Kelių standartinių sakinių pavaržybų ar pokalbius pačiose podcastuose pas jūs, klausantis jo tikrai norėdavosi perjungti kanalą. Bet staiga pasikeitusi kapitono rolę, viskas apsiverčia 108 laipsnių kampu. Tampa svarbatėlė vaikščiantis mentorius ir ilgas kalbas dėsantis pavaržybų krepšininkas. Nieko blogo apie tai neturiu. Bet niekada nesu matęs, kad taip žmogus pasikeistų per pusę sezono ir man tai kažkaip atrodo netikra ir sunku į tai žiūrėti. Taigi klausimas būtų, ar čia tik man tai. Šiaip Mesina su Šileriu, aš dabar galvoju, yra vieni didesnių tokių aktorėlių tarp trenerių. Ir jo labiau atsiminus, kaip buvo Milane po rungtynių, kur ten irgi visiems matant, ten žurnalistai ten filmuoja, fotkina. Šileris su Mesina ten kalbasi, ten rodo, kaip čia ten koja reikėjo, kaip čia padaryti ir ten jie būdų. Ne va, labai privačiai kalbasi, bet realiai jie būtų daro spektaklį aplink esantiem žmonėm, kaip jie čia diskutuoja krepšiniškus dalykus. Tai jie tokie turintis panašumų. Tai ir taip. Kalbama, kad Čiak Plaza buvo didžiausias feikas, man tai Šileris didžiausias feikas Žalgirio istorijoje. Ir Trifas primai. Buvo feikas visiškas. Bet lemba, kokia skausminė komanda, Beikono komentarą matėt po dviejų kelnių? Ten atrodė, kad matėj? Tikrai susišaudimas įvyks rūbinį. Ką pasakė? Ta prasme, jo ten klausė kažko, jisai... Jisai tokio visiškai wow, I don't know. Mes tiesiog turim gintis. We need to play better, we need defense. Ta prasme toks, žinai, pasižiūrė į tos veidus, Papa Janis irgi. Aš įsivaizduoju, kokios ten turėtų būti treniruotės.
kaip jie turėtų būti užsiknysę ir vienas kito nekęs. Ten nėra nieko, to prasme, tu Derika Viljamsą matėjai į kelias atakas. Aš klausiu, ar tu matėjai, tugi komentavai su Višne. Pradžiai jisai paprašo kamulio, mato, kad negaus. Tokiu veidinu bėga į kampą, atsistoja laukia, kad jau gynyba reikės grįžti. Jie jau į mimikas mėto, jau kaip žmona, kur tą užsikniso pasakot kažką, tai jinai jau... Ir tiesiog, net nieko nebesako, žinai. Ne, ten juodojas klėtas. Šeškus lošė septyniais žaidėjais. Kodėl? Pablo Laso ten... buvo Virgis Šeškus Pablo Laso LKL. Bet kokia Laso rotacija, ten visus įtraukia... Tai kitą. Šeškus nežiūrė didelį rotaciją, nes tiesiog jos neturi, žaidėjų neturi. Jis taip yra įkaitas tokios situacijos, bet jis turėtų žaidėjus ir paratuotų jos. Blech, aš kaip norėčiau, čia net buvo klausimas apie Lietuvos rinktinę. Žiūrint į Šeško, ar nėra taip, kad jis būtų idealus rinktinės treneris, pasvarstykim. Pas jį milijonas iš pistukų, daug skirtingų gynybų, žaidžia su maža rotacija, naudoja 7-9 žaidėjus kaip ir rinktinėje. Naudoja nedaug derinių, bet su daug opcijų. Nieko neturiu prieš Maksvytį, tik šiaip ateityje būtų įdomu pamatyti Šešku, bent jau langų rinktinėje, jis tikrai moka išspausti iš šūdo vašką. Ir aš, kadangi mėgstu nesąmonės, aš taip pritariu šitam, rinktinė yra daržas labiau emociniams lyderiams, o ne taktikams, kalbant apie trenerius. Štai dėl ko Jasikevičius potencialiai neminimas kaip būtinybė Lietuvos rinktiniai, dėl to, kad Jasikevičiui reikia laiko įdiegti savo dalykus. Jasikevičius dažnai yra antro sezono tos pačios sudėties geras treneris, kai jau visi jau jį žino ir jis žino visus. O rinktinė labai trumpas etapas, kur porą savaičių pasiruošt, susirinkom visi, paprastumas, genialume, gera nuotaika, energetika, už Lietuvą ir važiuojam. Nu ir paskutinis klausimas. Karolis įdėjo, Karolis nori atsakyti, turbūt į Marius klausė, ar Pulkovskis piktas žmogus. Sutariam taip. Nebuvau pasiruošęs į jį atsakinėti, galvojau, kad iš savęs išgeneruosim, bet dabar šoviai galva toks variantas. Ant skaičiaus 3, tie, kurie galvoja, kad Pulkovskis yra piktas žmogus, pakelia ranką. Gerai? Taip nuoširdžiai. Nežiūrėdami į kitus. Gerai? Gerai. 1, 2, 3.